Labas vakaras, brangūs krepšinio gerbėjai, sveiki atvykę į Kėdainių areną ir sveikinimai visiems sulaukus naujojo 2022-2023 metų BetSafe Lietuvos krepšinio lygos sezono. Prasidurs. Stiprų žaidėjas, Antuso Petrilevičius paliekamas ir apstumdo Mineta. Wow. Pasisuka ir įdėsi Iškevičius perdavimas varžovų į rankas. Ir čia vėl proga bėgti. Ir kurti greitą ataką Kėdainiams, puikus Lambrechto perdavimas Deivisonui ir Žitrauskas. Manau, jau dabar nustebino. O čia Artūro Žagaro reidas. Labu derinys. Surasas po krepšių dėlyje, prie jo Rafaelis Rodrigišas, aukštas legionierius. Ir kiek teko girdėti, labai pagerino būtent per praėjusį sezoną savo aikštelės matymą. Čia užspaustas Dominikas Tinionis, Keiveris kartu su Lukausku perima kamuolį ir du veterano taškai. Steiginėjo, bet kamuolys nuėjo į kitą pusę. Žemaitis iki galo susikeitė ginamaisiais Kėdainiečiai. Gerai įmetė kamuolį Juškevičius Lukauskui. Lambrechtas, aukšta ūgis, kuris gali ir pats pasivaryti kamuolį, jeigu reikia. Tinionį metimus iš labai toli ir trys taškai. Žagaras ieško komandos draugų, surado Petrilevičių, duskas vienas, dar kartą. Tokiu pat stiliumi baudžia varžovus. Neparodė didelių pastangų, tačiau apsigina svečiai dabar, Keiveris. Wow! Markosas dėlyje. Metimus susikūrė Vilkai, tačiau meta nuolat pro šalį. Koks slalomas. Pabaigoje nebloga, atkarpo žaidė Markosas dėlyje, surinko 6 taškus. Čia Bradley Davisonas iš 3 taškų zonos. Dar. Žagaras pats užbaigė ataką, imitavo, kad liks perdavimą Petrilevičiui. Dėlį atrodo lietė kamulį. Čia dviesi prieš vieną greitajame poliume ir šį kartą. Greitose atakuose dar vieną šansą kontratakuoti. Turi Vulks. Davisonas pametė kamulį. Lukauskis iš toli, trys taškai. Nu, Kėdainių Nevėžio apsibėtas putakymas labai nusimušęs. Čia Lavrinovičius. Perdavė taškai. Ir buvojo ne vieno kamulio. Ir 6 su jų varžovų Invernicijai, toks metimas. Jis baudė Minėtą pirmajame kelinėje, dabar bando ir vėl tą padaryti ir tai veikia. Keiveris priima kamulį. Gerai, matė po krepšių Minėtą, bum! Oi, kokia skilėta vilkų gynyba. Surado Keiveris, ką tik aikštelė. Mindaugas gautinį tašką šioje dvikovoje. Viskas, galutinis rezultatas 81-75. Labai sunkia pergalė švenčia Wolves krepšininkai.